virš 2 vaikų turi būti šeimoje, kad išliktų ten tauta, giminė, šeima ir taip toliau. Vienas tėtį pakeis turi, kitas mama, o trečias valstybėje turi būti pagimdytas. Panašiai. Istorijoje nėra žinoma atveju, kad ta tauta išliktų. Jeigu jinai krito demografija, iki 1,9 viskas. Realybėje nėra. Bet jeigu krenta toliau iki 1,3, tai 1,3 yra mirtis viskas. Nuo 1,3 jau yra net statoma. Nėra jokio mechanizmo, kaip grąžinti. Tai yra laikoma mirtina riba. O pas mus šią dienai? 1,03 šiuo metu. Tai yra už to slenkščio, už abiejų slenkščio. 1,03. 1,03. Jau ilgą laiką buvo arti 1,3, nes skirtingi ten matavimo būdai yra, bet jeigu yra jau, sakykime, vienetas, tai viskas, jau yra be šansų. Ta prasme, demografinė koma, kuri tęsiasi jau gal 10 ar daugiau metų, bet dabar yra viskas. Tai mano supratimu, ištraukti šitą šalį ar valstybę ar tautą iš tos katastrofos gali tik stebuklas. Reikalingas kažkoks stebuklas, kažkoks likimo pirštas, ten nežinau, turėtų gimti kažkoks tai ten lyderis ypatingas, ten nežinau, kas ten per šventasis, kad kažkaip ar kažkokios aplinkybės susidėliot turėtų ten dangų ir likime, kad pasisuktų į gerą pusę. Bet žiūrint paprastai, pragmatiškai, ūkiškai, vadybiškai, viskas, jokių šansų nėra ištraukti. Nes jau yra griūtinis procesas. Katastrofa.